Pirmoji vasaros diena su Arija. Jūros, saulės ir džiugaus laukimo metas mums visiems dovanoja stebuklingą muzikos pasaulį. Dokumentinė apybraiža Dainuojanti vasara, į kurią kviečia pasinerti vokalo ir aktorinio meistriškumo vasaros akademijos įkūrėja Nomeda Kazlaus bei jos dalyviai. Daina ar Arija, kaip ir vasara, gimsta iš meilės. Dabar ir amžinai. Dainuojanti vasara, birželio 1 dieną, 19:30 per LRT kultūrą.